Sveikinu ir laiminu prisijungus ir dabar tiems, kas dar nežino, tokiu būdu pristatau savo pirmąją atspausdintą knygą Tu esi beribis šaltinis, būdinančių žinučių rinkinys. Štai toks nuostabus viršelis, kurį sukūrė Luna Prism arba Lucid Canvas. Tai daugiau apie ją ir daugiau apie pačią knygą rasi šio įrašo informacijos skiltyje. Štai toksai nestandartinis formatas tarp A4 ir A5, bet man patinka šis formatas ir aš jaučiu, jog atspausdinsiu daugiau tokių knygų, nes jau pirmą tiražą išpardaviau, tai jeigu po šio pasidalinimo pajausi trauką irgi turėti tokią knygą, tai būtinai man parašyk ir aš tada tau ją užrezervuosiu ir tada aiškiau žinosiu, kiek dar jų atspausdinti. Štai kaip atrodo knygos puslapiai, štai toksai švelniai violetinis atspalvis ir čia kaip matote, vat yra išskirtos tos visos būdinančios žinutės, kurios iš esmės nurodo į tą beribės šaltinį, kuris tu ir esi ir iš kurio visas tas aiškumas, išvalgumas ir įkvėpimas ateina. Tai yra apie tai, tai nėra tiek daug apie pačias žinutės, jų struktūrą ir kaip kas įvardinta, kas ką reiškia, bet tai yra labiau vedimas į tą būseną, į tą aiškumo būseną, į tą natūralios palaimos būseną, į savęs įgalinimą, tuom gyventi pilnai savo gyvenime. Tai visa žinutė sukasi apie tai. Ir tiesiog iš skirtingų atskaitos taškų tai patvirtina, paliudija tavo beribiškumą, paliudija tavo galį, paliudija tavo bebaimiškumą, tavo beribę meilę. Ir tada tai įsitvirtina per tuos visus skirtingus priminimus, ta būsena įsišaknyja tavo kasdienėme gyvenime. Ir tai yra labai aktualu šiame amžiuje, šioje visuomenėje, kuri dabar eina per didelius virsmus, per didelę sumaištį, tai išlaikyti tą ryšį su šaltiniu ir harmoningu jo vedimu yra kaip niekad aktualu. Ir taip, ir skaitant šitą knygą, skaitant visą šitą žinutės, tu vis labiau ir labiau ir labiau į tai įsijausi. Įsijausi tą žinojimo būseną, į tą subalansuotą, natūralią būseną. Kuri tau suteiks viską, ko tau reikia. Ir taip pat galima naudoti kaip orakulą šią knygą, štai taip verčiant puslapius, tiesiog iš intuicijos vedanti tam tikrą žinutę, tada tu pagal savo intenciją gali sinchronizuotai gauti naujo aiškumo, naujo įkvėpimo arba bendrai tiesiog spontaniškai. Tai galima naudoti ir tokiu būdu. Ir tiesiog šitaip apsupti save tais tavo tikrosios natūros atspindžiais, kuriuos aš šiandien parašiau, atrinkau su dideliu kruopštumu. Čia galima sakyti, yra mano paties atradimų, patirčių, mokymų skirtingų, kuriuos aš irgi esu sugėręs koncentraciją. Labai daug išgrynintos išminties, labai daug meilės,
dabar yra šitoje knygoje. Ir taip pat aš jau rašau antrą tokio pobūdžio knygą, nes irgi pastebiu, kuo daugiau aš spinduliuoju, kuo daugiau dalinuosi, tuo daugiau atnaujinimų ateina. Ir tai yra begalinė evoliucijos spiralė į mūsų tikrosios natūros klestėjimą. Ir taip pat ties tą pačią intenciją dar gal kažkas nežinote, bet prieš kažkiek laiko aš išleidau štai tokį audio CD pavadinimu Jungtis susilygiavimui su visuotinė darna. Štai kaip atrodo, štai čia yra sąrašas įrašų. Tai čionais aš įrašiau 15 skirtingų audio įrašų su itin gerų mikrofonų ir taip pat prie kiekvieno iš šitų įrašų yra išskirtinai sukurti tokie atmosferiniai, melodiniai garso takeliai, kuriuos sukūrė Shama Snake. Tai iš tikrųjų labai, labai, labai gražios melodijos, labai gražios takeliai, kurie padeda dar giliau įsijausti kiekvieną žinutę, vėlgi į tas skirtingas vibracijas. Ties kiekviena tema, tai va temos yra tokios, pavyzdžiui, laimė, kas mes esame ir laisvoji valia, tiesioginės savivokos menas, būties prasmė ir pašaukimas, motivacijos mechanizmas, aukštesniojo aš vedimas, kančios pabaiga, harmoningas santykis su kitais, balansas tarp meilės ir išminties, paradokso gale, pasitikėjimas, pokytis, vedama meditacija, 5 kūrinijos dėsniai. Tai čia aš irgi tą žinutę sudėjau, vat, tai, kas man jaučiasi, yra aktualiausia šio laikiniam žmogui, kad jisai galėtų susilygiuoti su tą visuotinę darna, tos esminės jungtis, tas esminis aiškumas, tas stuburas, kuris tau padeda per visą šitą virsmų amžių judėti su mažiausiu pasipriešinimu ir didžiausiu džiaugsmu. Ir tai nėra ilgos žinutės. Kiekvienas iš šitų įrašų trunka kažkur nuo 5 iki 20 minučių maksimum, tik tai svedama meditacija 30 minučių, irgi su labai labai gražiu įvedančiu garso takeliu. Tai taip, irgi labai labai nuostabus būdas apsupti savęs tais būdinančiais, įgalinančiais priminimais. Nes tu gali taip pat šituos takelius įsirašyti į telefoną, į MP3 grotuvą ir tiesiog klausytis ausinėmis, kada kažkur keliauja arba kada kažko reikia tarytum laukti. Tai gali štai taip turiningai, prasmingai praleisti tą laiką ir gauti vėlgi sinchronizuotai tas žinutės, kurias tau tuo metu reikia išgirsti. Aš pats taip darau. Aš pats įsirašau į savo telefoną įvairias įdomias paskaitas, įvairias įdomius įrašus, įvairiom temom aktualiom ir tada irgi man telefonas parenka ir vat būtent sinchronizuotai dažnai duoda tas žinutės, kurių man reikia, kurios pakelia mano vibraciją. Tiksliau, aš duodu leidimą per visą tai. Vėlgi, tu esi tas šaltinis, visa tai yra tavo paties priminimai apie tavo beribę galią. Tai
Tiek tada šiam kartui. Daugiau informacijos rasi šį įrašą informacijos skiltyje, taip pat gali tiesiog užeiti į budimokanalas.lt puslapį ir ten rasi naują skiltį parduotuvę, tai ten bus visi mano produktai. Ir aš nuoširdžiai tau linkiu su visu tuo atrasti savo tikrąją laimę ir gyventi joje laimingai.